Sveikučiai mano brangieji, sveikos mano brangiosios žvaigždelės, sveikos mergaitės, sveiki vaikinukai. Šiandien padarykime tokią dėlionę, jūsų situaciją, apie jūsų situaciją. Tokia, na, iš tikrųjų, manęs viena mergaitė paklausė, į ką reiktų atkreipti dėmesį ir ką daryti, tai aš nusprendžiau padaryti va tokią dėlionę. 4 variantai bus. Po 3 kortas ištrauksiu, tai bus signifikacija jūsų situacijos. Pasižiūrėkime tada situaciją, tada antras klausimas bus, ką likimas jums žada, jeigu nieko nekeisite. Ir kaip pasisuks tam tikri reikalai, jeigu jūs padarysite tą, tą ar aną, na, jau ten žiūrėsime, ką pagal jūsų situaciją. Taigi, 4 variantai. Pirmasis. Antrasis. Trečiasis. Ir ketvirtasis. Na ir pasižiūrėkime nuo pirmojo varianto. Taigi, kokia jūsų situacija? Taurių tūzas, kvailys ir 6 pentakliai. Na, iš tikrųjų, situacija, sakyčiau, yra tokia gera. Tai yra meilė, tai yra savitarpio supratimas, tai galbūt yra atsinaujinimas kažkoks, arba netgi gali būti, žinot, toksai įtakos sferų pasiskirstimas. Galimas dalykas, jūs kylate galbūt karjeros laiptais, galbūt jūs žengiate į naują kažkokį savo gyvenimo etapą ir gaunate kažkokius apdovanojimus, gaunate galbūt kažkokį tai paskatinimą, gal didėja jūsų atlyginimas, galimas dalykas. Ir jūs tarsi pereinate į aukštesnį lygį, tarsi žengiate aukštesniu laipteliu, bet čia žiūrėkime, krenta visiškai nauja jūsų pradžia, naujas kaip ir gyvenimo etapas, jūs atsinaujinate, jūsų nuotaika be galo gera, jūs su tokiu linksmumu, su tokiu žavesiu į ateitį žiūrite, kaip viskas toliau klostysis, kaip viskas toliau pasisuks, jūsų emocijos, tokios, žinot, padidėja, jūsų emocijos užaugia. Jūs džiaugiatės savo šitą padėtimi ir jūs netgi didžiuojatės savimi, nes galimas dalykas čia ir karjeroje paaukštinimas, galbūt šiaip kažkokios finansinės, piniginės įplaukos. Na ir žinot, pasižiūrėkime toliau, ką kortos rodo. Kaip viskas klostysis toliau, jeigu jūs nieko nekeisite. Taip, taurių karalius, pentaklių riteris ir atsiskyrėlis. Jeigu tai yra karjeroje kažkokie žingsniai aukštyn, kažkoks tobulėjimas, jūsų tas taurių karalius gali pasijusti, žiūrėkit, tarsi kaip pasakyt, nereikalingas, tarsi atstumtas, tarsi jo rankos surištos, kojos surištos ir jisai nieko negali padaryti, kad pagerinti savo padėti jūsų akise. Ir galimas dalykas, jis labai bijo būti paliktas vienui vienas, kad jūs galbūt, žinot,
šaliuojate karjeros laiptais, galbūt jūs siekiate kažko aukščiau, galbūt jūs bendraujate su daugiau žmonių, jūs turite išsikėlusi, tarkim, jeigu tai mergaitė žiūrite, jeigu vaikinukai, tai vėlgi apsukat ir prisitaikot, ar ne. Ir žodžiu, jūs galit žymiai mažiau laiko praleisti su savo partneriu, neskirti jam tiek dėmesio, kiek jis norėtų, bet jo širdyje plaka meilė, viskas su meilė, viskas yra nuostabu, po tūzų kalba. Ir tas jūsų atsinaujinimas, žiūrėkit, jam tarsi nėra labai maloni naujiena, nėra tas labai geras dalykas, bet žiūrėkit, dabar galimas dalykas yra tokių variantų, kad pavyzdžiui, jeigu jūs pakylate ar tai karjeroje, ar tai šiaip padidėja jūsų pajamos, arba kažkoks galbūt apdovanojimas, galbūt kažkoks tai ar vienkartinė kažkokia įplauka. Galimas dalykas, jūs įsigysite savo namus ir galimas dalykas atsiskirsite nuo partnerio galbūt netgi arba nuo savo kažkokių artimų žmonių, tarkim, jeigu ten gyvenote su tėvais, pavyzdžiui, jūs dabar vat, įsigysite savo būstą ir išsikraustysite, pavyzdžiui, gyventi kažkur tai toliau ir jūsų, tarkim, artimieji, jie nieko negalės padaryti, jie nieko negalės pakeisti, nuo jų tiesiog niekas nepriklausys, jiems tarsi rankos surištos ir tiek. O jūs džiaugiatės savo gyvenimu, savo, kaip sakyt, kasdienybę ir čia labai graži dėlionė. Klausėme, kas bus, jeigu jūs nieko nekeisite, nes pasiduodate, kaip sakyt, visatos įtakom, visatos vibracijom. Na ir pasižiūrėkime, jeigu jūs pradėtumėt kažką tai dar bandyti forsuoti, spartinti ar kažkaip kitaip įtakoti, ne, žiūrėkit, iš karto kortos sako, nereikia nieko forsuoti, nereikia nieko mėginti keisti dirbtinai, nes kortos nelabai tokios lengvos iškrenta, galimos ir piniginės netektis, galimos kažkokios machinacijos, apgaulės ar neaiškus kažkokie tai, kaip sakyt, kažkokios povandeninės srovės, kas neprives prie labai gerų dalykų. Geriau pasikliauti jums šitoj situacijoje tiekme, kas ateina iš visatos, kas jums duodama iš visatos ir jums labai geros tendencijos. Jums yra ir tobulėjimo perspektyva, ir pajamų perspektyva, padidėjusių pajamų perspektyva, ir jausmų srityje viskas yra su jumis gerai. Jeigu jūs dar bandysit kažką dar ale gerinti, dar kažką forsuoti, jūs galite privirti košės, tiesiog jūs galite neapskaičiuoti tinkamai kažko tai, nenumatyti kažko, arba tiesiog jūs per greitai norite pasukti dar geresnę linkmę. Žinot, tą pasaką apie žvejį ir žuvelę, kaip žvejo žmona nenorėjo būti paprasta, kaip sakyt, valstietė, o norėjo būti carienė. Tai tas prie gero neprivedė ir sugražino atgal prie suskilusios geldos. Tai vat, kad nenutiktų kažkokių tai paslėptų dalykų, kad nenutiktų, pavyzdžiui, ar tai kažkokių įsiskolinimų, ar tai kažkokių netinkamų investavimų. Tai va tiesiog nieko neforsuoti, o plaukti ramia vaga kaip ir iki šiol, kaip ir ėjosi, žodžiu, jūs viską iki šiol darėte teisingai, vadinasi. Ir savo tikslų siekėte tikslingai ir užsibrieštai. Taip, tai toksai pirmasis variantas. Aha, tai padarysim. Gerai. Kas sugalvojote antrąjį variantą, pasižiūrėkime. Jūsų situacija. 10 lazdų,
trys kardai ir lasdų karalius. Na, čia panašu, kad yra santykiuose nelabai gerai, kad sudėtinga situacija, kad kažkoks tai nesusistigavimas santykiuose ir, na, tiesiog, gal žinot, ar tiesiog sunkus metas, arba labai kažkokių daug prieštaravimų santykiuose, nesutapimų tarp partnerių. Galima išdavystė žmogaus, vyro išdavystė greičiausiai. Ir šitoj situacijoje vyras yra, sakyčiau, kaltininkas, nes jis nenori prisimti savo kaltės, nors jis akivaizdžiai kaltas. Jis nori savo kaltę permesti ant partnerės pečių. Jis turi pernelyg dideles ambicijas, kad galėtų pripažinti savo kaltę ir, kaip sakyt, niekada neprisipažins, kad jisai suklydo. Jis nebus šiuo atveju garbingas ir iš jo negalima šiuo atveju tikėtis kažkokio garbingumo. Jeigu žiūrėt, kokia dabar yra situacija, jūs labai, kaip sakyt, tokioj situacijoj, kai, na, tiesiog bendraujate su, arba turite reikalą su žmogumi, kuris jums tiesiog atsukęs nugarą, matot ir čia akivaizdžiai kortą parodytą ir 10 lazdų kortą tokia, žinot, nepalanki tiesiog kortą, kuri nešate didelę naštą, kuri užkrauta jums ant pečių ir, žinot, šita kombinacija kortų rodo, kad jūs tiesiog neturite savo savigarbos, neturite orumo ir neveikiate. Jums tiesiog reiktų kažkaip kitaip. Gerai, pasižiūrėkime, ką kortos pasakys, kaip klostysis viskas, jeigu jūs nieko tiesiog nekeisite. Išskrido kortą. Taip, ir jeigu jūs nieko nekeisite, žiūrėkite, 10 kardų. Jeigu nieko nekeisite, tai tiesiog ir bus pralaimėjimas. Šitas žmogus, kaip sakyt, galutinai užlips jums ant sprando ir, na, tiesiog kesite skausmą, kesite sielvartą, svajosite tik tais svajonėse, turėsit savo kažkokius planus, o neturėsit realybėje tų planų. Bet žiūrėkite, kas labai džiugina, kad vieną gražią dieną jums panašus trūks kantrybė ir norit, nenorit, viskas pradės keisti savaime. Kas tai bus? Va čia sunku yra prognozuoti, nes krenta du vyresnieji arkanai, tai yra likimo ratas ir vežimas. Vadinasi, likimas jums sustiguos savaime, kaip sakyt, nes matyt, žinot, pasitaikys kažkokia sėkminga galimybė. Likimas tiesiog jums nusišypsos vieną gražią dieną, nes jūs tiesiog būsite verta to apdovanojimo iš visatos ir jums trūkus kantrybei, vat, kai pasitaikys ta likimo maloninga akimirka, minutė, jūs pradėsit kažkokį ryžtingą veiksmą, kuris jums pasiseks.
Nes jūs pasakysite savo, gana man išdavysčių, gana man nesėkmių, nebeturiu ašarų daugiau, nebegaliu daugiau sielvartauti ir negaliu toliau kalbėti su žmogum bendrauti, kuris yra man atsukęs nugarą. Jeigu jis yra atsukęs nugarą, jis nesileidžia jokius kompromisus, jis nemato savo klaidų, jūs imsite veikti ir jūs tiesiog tada atsuksite nugarą irgi ir pasitrauksite. Iš tokių santykių pasitrauksite, kaip sakyt, pradėsite jūs judėti. Va, ir tas judėjimas bus labai ryštingas, bus labai toksai, kaip sakyt, būsite pasiryžusi, žodžiu, žengti žingsnį sekantį. Ir tokiu būdu pakeisti savo kažkokį tai likimą, kažkokią tai jūsų situaciją, kurią kentėjote iki šiol. Gerai, pasižiūrėkime, ar jūs kažką turėtumėt keisti dar papildomai. Taip, devyni pentakliai, nuosaikumas ir pentaklių pažas. Ir dabar žiūrėkite, pasakysiu taip. Jūs turite mylėti save labiau, jūs turite savimi labiau pasitikėti, nes ir jūs turėtumėt save pateikti aukščiau, jūs turėtumėt labiau savimi pasitikėti. Ir pasitikėti visata, pasitikėti sveiku protu ir žinoma save apsaugoti. Imtis visų galimų atsargumo priemonių. Savikontrolė, savidisciplina turi būti geležinė. Čia vienareikšmiškai. Turite, kaip sakyt, gyventi tokį gyvenimą, kurį kiti galėtų skaityti pavyzdžių ir imti pavyzdį iš jūsų. Pavyzdžiui, jeigu einate į darbą ir keliatės ten, tarkim, visą laiką vos tik suspėjate, tai turite keltis anksčiau, vadinasi, turite eiti miegoti anksčiau, vadinasi, turite dienos režimą kažkaip pergalvoti, galbūt pergalvoti ir savo mitybą, galbūt pergalvoti ir darbo kažkokį režimą, ar poilsio ir darbo suderinamumą. Žodžiu, savi disciplina ir savi kontrolė turi būti labai aukšta, kad jūs pajustumėt savo vertę ir imtumėt pasitikėti savimi ir nuosaikumas, ir kad atsirastų tas balansas, kad žinot, kad žengdama va tą naują ryštingą žingsnį, jums nesinorėtų tik tai įlysti po šiltais patalais ir ten pratūnoti, prakiūtoti, kad niekas jūsų nematytų. Ne. Jūs turite, kaip sakyti, išlipti iš to, išsiveržti, va tiesiog su šituo vežimu išsiveržti iš tos situacijos, nes jums pasitaikys sėkminga galimybė ir jūs turite išnaudoti tą galimybę, gyvenant, sutvarkant savo gyvenimą, kas, kaip tik įmanoma geriau, kas priklauso nuo jūsų. Ir žinot, žinoti daug, mokintis, tobulėti, turėti labai didelę kantrybę ir plėsti savo pažiūrų ratą, kaip sakyt, plėsti savo akiratį žiniomis, plėsti supratimu savo akiratį. Ir nesusitelkti jokiais būdais į jokį konkretų asmenį, į jokias meilės, į jokias, į save turite sutelkti dėmesį. Suprantat? Čia jums sako kortos, kad jūs turite sutelkti dėmesį į save, kontroliuoti save, nes kito žmogaus jūs negalit pakeisti. Koks jisai bebūtų žmogus, ar tai narcizas, ar tai energetinis vampyras, vadinkit kaip norit, bet čia krenta būtent va toks žmogus, dėl kurio jūs prisikentėjot. Ir aišku, jeigu nieko nekeisis, dar ir bus tas pralaimėjimo jausmas, kracho jausmas, bet likimas jums nusišypsos vieną gražią dieną ir suteiks labai sėkmingą galimybę, kad galėtumėt pakeisti savo gyvenimą ir kad galėtumėt subalansuoti savo gyvenimą.
Aš noriu dar vieną kortą ištraukti. Ir štai, ne, tik tai nebūkit pakabintojo pozicijoje, žiūrėkit, matot, iškrito ir pakabintasis ir žvaigždė. Du vyresnieji arkanai ir vėlgi krenta, labai čia nemažai pas jūs dėlioniai tokių vyresniųjų arkanų. O tai rodo, kad jūs turit suimti save į rankas ir tik tais nesustokit veikia, tik tais nenukabinkit nosės, tik tai neužmykite palindę po kaldrą, kaip aš sakau, veikite, darykite, dirbkite, tobulėkite, mokinkitės, užsiimkite savo mėgstamą veiklą, kažkokius projektus darykit, darykit kažkokias galbūt netgi investicijas, kad ir minimalias investicijas į ateitį, turėkit visą laiką pinigų pasidėję savo. Tai va, ir per savidiscipliną, per tobulėjimą jūs pasieksite žvaigždės. Vienareikšmiškai. Taip, toks antrasis variantas. Nes dabar matot, krenta pirmoji korta. Jūsų 10 lazdų, tai dabar jau jums ta situacija, kai jau viskas... Nebegalima, atrodo, toliau nešti tos naštos. Gerai, trečiasis variantas, kokia jūsų situacija? 9 lazdos, magas ir kardų riteris. Na, vėlgi labai prasideda panašiai, 9 lazdos, tai tarsi... Toks įkliuvimas į kažkokį labirintą, tarsi nematymas išeičių, nematymas kelio tolimesnio. Ir tos 9 lazdos, jos, žinot, rodo tokį tarsi laukimą, tarsi užtempimą, tarsi įtemptą laukimą kažko, kad savaime pasikeis. Bet ilgai laukia. Jūs galbūt jau ėmėtės veiksmų ir pribrendo, kaip sakyti, reikalas ir tas išeinate iš tos laukimo pozicijos ir ėmėtės kažkokių veiksmų ir labai kardinalių, sakyčiau, ėmėtės veiksmų, nes galbūt jau supratote, kad labai svarbu imtis veikti, nes, kaip sakyti, po... gulinčių akmenių vanduo neteka. Ir labai gražu, kad krenta mago korta, tai galbūt jau ir subrandinote kažkokius planus ir, aišku, sukaupėt kažkokią informaciją, sukoncentravote savo jėgas ir pradėjote veikti. Ir dabar šią situaciją turite, žodžiu, kardų riterį ir čia greičiausiai nesvarbu, ar mergaitė ar berniukas mane žiūri, tai patys esat toje kardų riterio energetikoje ir, kaip sakyt, kovotojas, narsus kovotojas esate ir užtenka šitos, kaip sakyt, būsenos, užtenka to įtempto laukimo, nes nuo to laukimo niekas nesikeičia ir jūs, kai pradėjote veikti, jūs supratote, kad tas veikimas, jis atneša pasikeitimus, jis atneša, žinot, veiksmą ir pirmas dalykas, tai yra labai didžiulis jūsų pasipriešinimas, galbūt, žinot, užpykote tiek ant savęs, tiek ant aplinkinių ir pradėjote keisti, pradėjote atlikti kažkokį žygdarbį, o galbūt jau ir atlikote ir tą darote drąsiai, narsiai, su užsispyrimu, su energija, su tokiu teigiamu užsispyrimu, nes matote perspektyvas. Na gerai, pažiūrėkime, kaip toliau bus, jeigu taip ir laikysite tą tempą, tą narsą, tą ryštą tokį. Fortūnos ratas, vežimas ir 4 kardai. Na taip, fortūnos ratas tai sėkminga galimybė ir tas veikimas neveltui yra veikimas, nes jisai atves prie tos situacijos, kai,
kai, kaip sakyt, turi pradėti sektis, turi ateiti sėkminga galimybė pasitaikyti ir likimas nusišypsos. O tada jau žinot, kai jūs jau turėsit, kaip sakyt, tą laimės paukštę savo rankose, jau jūs tada su ja galėsite daryti viską mesti, išvažiuoti, pasiimti galbūt atostogų ir į viską, kaip sakyt, gražiai ir ryžtingai nusispjauti ir pailsėti. Galbūt pasimsite atostogas, galbūt, o galbūt čia kažkokį projektą atliekate, galbūt, žinot, darote kažkokį tai darbą, kuris reikalauja jūsų įtempto mąstymo, įtemptos kovos, drąsos tuo pačiu. Galbūt tai meilės santykiai. Jeigu tai meilės santykiai, tai jūs pasiekę savo tikslą, užkariavę savo meilės objektą, galbūt iškeliausite, pakeliausite ir atsikvėpsite. Tiesiog atsikvėpsite, atsipūsite. Na gerai. Galbūt kortos parodys, ką jums reikėtų daryti, ko jums reiktų imtis. Mėnulis. Teisingumas. Ir lazdų pažas. Mėnulis. Žiūrėkit. Mėnulio korta dažnai rodo tokią paslėptą pusę, kurios neapšviečia saulė, kurios mes negalim išvelgti, visada yra kažkokia rizika. Yra galimybė suklysti, yra galbūt, žinot, kažkokios smulkmenos, kažkoks smulkimeniškumas ir dėl to galimos klaidos. Bet yra visą laiką teisingumas šalia. Ir va šita korta tarsi labai gražiai neutralizuoja tą mėnulio kortą, nes krenta va toks derinukas labai gražus. Nes viskam yra pusiausvyra. Tiek visatoje, tiek gamtoje, tiek žmogaus viduje, viskam turi būti pusiausvyra. Ir ko jums imtis? Tai va, saugotis kažkokio neapsižiūrėjimo, kažkokios klaidos dėl smulkmenų. Ir viską tiesiog reikia pasižiūrėti, kaip yra teisinga, viską patikrinti, viską gerai apskaičiuoti, viską, kaip sakyt, 9 kartus pamatuoti ir tik 10 kirsti. Ir žiūrėkit, lazdų pažas. O lazdų pažas tai geros naujienos. Ir dar galimas dalykas, jūs turėsit vis tiek pasivaržyti už savąją tiesą iki pat galo, bet ką nori kortos pasakyti, jūs turėsite elgtis kilniai. Turėsit kilniai elgtis, turėsit pagal visatos dėsnius elgtis, nes yra teisingumas, yra visuotinai priimtas teisingumas, galų gale yra įstatymai, galų gale yra ir nerašytieji įstatymai, taisyklės, kurių mes visi privalome laikytis. Ir žinot, jeigu išvažiuosim priešpriešinę eismo kryptimi, tai įvykdysim, kaip sakyt, įvykį, dėl kurio gailėsimės, kuris turės liūdnas pasekmes. Tai vat ir jūsų situacijoje, kokioje srityje tai bebūtų, jūs džiaugsitės, viskas bus labai šaunu, pasieksite visko, bet viską reikia apskaičiuoti, viską reikia pasverti, viską reikia daryti teisingai, kilniai ir bus ir jausmai, bus ir pinigai, bus ir darbas, ir karjera. Tai va, ir veiksmo imtis reikia, nes kitaip nieko nebus. Bus užsistovėjimas. Jeigu nebus veiksmo, bus užsistovėjimas. Bet kita vertus, jums vėlgi pailsėti reikėtų, nes kortos
Ir visa ta rodo, kad po gero darbo reikalingas ir poilsis. Galų gale pasimkite atostogas ir išvykite kur nors prie šiltos jūros. Bet prie šiltos jūros, jeigu jau būsite, taip kad atkreipkite dėmesį, kad viskas būtų čiki, kad nebūtų jokių, žinot, neapskaičiuotų dalykų, kad nebūtų nepasvertų dalykų, kad viskas susitvarkytumėte ir tik tada ilsėtumėtės. Taip, na ir ketvirtasis variantas jūsų situacija, 5 taurės, imperatorė ir 8 pentakliai. Na, čia trūkumas jausmų, trūkumas kažkokios meilės, trūkumas dėmesio ir labai didžiulis begalinis noras turėti tai, ko negalite šiai dienai turėti. Galbūt kažkas nepavyko, galbūt pajutote, kad nesėkmingi santykiai, galbūt bet kokie tai santykiai. Vėlgi aš pabrėžiu, mes čia žiūrim bendrai, ar ne? Ir bet žinot, kas yra labai puiku, nes jūs kaip žmogus esate nuostabi ir jūs suprantat, kad viskas nuo jūsų priklauso, kad viskam yra potencialas, kad viską darant, viskas ir pasidaro. Ir jūs suprantat, kad viską galima įvykdyti ir viską galima padaryti, jeigu imsimės veikti. Kaip ten sakoma, Roma per naktį nepasistatė, ar ne? Taip, kad reikia, jeigu norim kažką turėti, kažką gauti, reikia dirbti ir reikia įdėti daug pastangų, bet perspektyvos čia pas jūs geros ir jūs jas matote puikias, jūs nenusimenate ir imatės darbo. Ir tiesiog jūsų tokia situacija, kad jūs imatės darbo ir tas darbas, kaip sakyt, neša savo rezultatus. Taip, kad labai, labai tokia žmogiška, labai kasdieniška situacija jūsų. Na gerai, pažiūrėkime, kaip viskas bus, jeigu nieko ypatingo nesiimsite. Septyni pentakliai, vežimas ir 2 kardai. Na taip, labai graži situacija ir visa ta visą laiką mato, kaip yra, kaip turi būti ir čia mes niekada neprieštarausim. Svajokite, labai daug svajokite. Ta aš net visą laiką skatinu daryti, nes nuo minčių viskas ir prasideda. Nuo minčių prasideda planavimas, nuo minčių prasideda kūryba. Taip, kad svajoti ir nieko blogo yra. Dar pasakysiu tokį dalyką. Yra, kaip sakyt, dar teks palaukti rezultato, bet vat tose mintyse jūs jau pradėsite brandinti savo veiksmų vaisius. Ir vieną gražią dieną jūs nuspręsite įnirtingai imtis tų veiksmų ir įnirtingai keisti tą situaciją. Ir jau būsite pakankamai išlaukę dar įnirtingiau keisti. Ir kaip sakyt, kantrybė jūsų didelė ir begalinė, nes jūs dedate daug pastangų, jūs suprantate, jūs pasitikit savimi, jūs žinot savo vertę, pirmas dalykas. Ir tuo pačiu turite tikslą, kurio siekiate. Ir aš pasakysiu, kad jūs, kaip sakyt, su tam tikra visatos pagalba, su tam tikra apsauga, jūs turėsite didelę kantrybę ir sulauksite tai, ko siekiate. Ir jūs sulauksite to balanso, tos harmonijos, to tokio ateistas toks išlaukimo momentas. Vat suprantat, kaip dirba žmogus, taupo, deda pinigėlį prie pinigėlio ir galų gale visa tai įvyksta. Ir dar ką galiu pasakyti, tas veiksmas, žinot,
intensyvėja, kaip tarsi ratas paleistas nuo kalno riedėti. Iš pradžių jis liktai lėčiau, paskui greitin, greitin, greitėja, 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 kol galiausiai įvyksta tai, ko jūs norėjot. Atsimuša tas ratas, tarkim, kažkur ir sustoja. Ir jūs jaučiatės, kad štai pagaliau pasiekiau tai, ko norėjau. Gerai, pasižiūrėkime, gal kortos parodys, ką jums reikėtų padaryti, ką jums reikėtų pakeisti. Aukščiausiai žinė, 4 lazdos ir 4 taurės. Ah, fantastika. Tiesiog pasikliaukite visą tam. Dėkite pastangas kaip ir iki šiol ir jūs pasieksite nuo imperatorės iki aukščiausiosios žinės tą laiptelį perlipsit ir pasieksite stabilumą, pasieksite tai, ko siekite ir čia nieko ypatingo, keisti kažko ir nereikia. Ta inerciją išlaikykite, kaip sakiau, ir švęsite. Švęsite. Žinot, galima būtų traktuoti kaip kažkoks poilsis, kaip kažkoks, štai pasiekiau savo tikslą, įgyvendinau, gavau tai, ką norėjau. Netgi santykiai, jeigu čia santykių srityje galvojate, tai netgi santykiai pagerėja, net ir santykių srityje jūs galite dėti pastangas, dirbti, kurti santykius. Bet čia, žinot, 4 kampai, ar tai namai, ar tai šeima, ar tai su partneriu, ar tai darbuose, visur, kur jūs pasiekėte tą stabilumą ir labai tokį užtikrintumą. 4 kampai, 4 kojos, ar tai 4 namo kampai, ar tai 4 stalo kojos bebūtų, ar tai būtų automobilis su 4 ratais. Tai yra stabilumas. Tai yra pagrindas, tai yra viso ko fundamentas. Ir jūs, kaip sakyt, galėsite atsikvėpti, galėsite atsipūsti ir atšvęsti, šokti valso žingsneliu, nuostabi dėlionė 4. Taip, fantastika. Tai vat, štai tokie 4 variantai šiandieną, 4 tokios situacijos. Jeigu nerezonuoja, nepergyvenkite. Visada galima dėti kortas iš naujo, galima kiekvieną dieną žiūrėti vis kitokią situaciją. Arba dėl individualios konsultacijos kreipkite apačioje nurodytame prašyme per Facebook, per Messengerį. Dėl individualios dėlionės ir tam pasižiūrėsime jūsų situaciją ir panagrinėsime žymiai plačiau negu dabar. Gero vakaro, iki.